Ar tu pasiruošęs? Aš tai pasiruošęs, dabar svarbiausia, kad tu pasiruošęs sportininkai. O visus sportininkų noriu paprašyti, padarykime rankų jūrą, parodykime, jog šiandieną čia yra didžiausia ir gražiausia dviračių fiesta ne tik Lietuvoje, bet ir visame pasaulyje. Europos plaukimo čempionato bronzos medalio laimėtoja Kotryna Teterevkova. Ji čia jūsų visų priešakyje. 10, 9. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, šuoliu. Pirmyn! Sport ir semisport lenktynės startuoja čia Gedimino prospekte. Jūs tik pasižiūrėkite, kokia gausybė lenktynininkų nudažo Gedimino prospektą įvairiomis spalvomis. Europos bronzos medalininkė Kotryna Teterevkova šovė aukštyn paskelbdama startą ir mes pradedame 150 km distancijos. Didžiulės ištvermės ir kantrybės pareikalaujančios lenktynės prasideda čia. Čia ir dabar. Taip, 564 dalyviai pareikia. Pirmyn!
nuo asfalto perinėm grupą, kad nepaslysti ir neparkrysti. Nors jisai, aišku, labai trumpas, ten yra ten labai tokia trumpa sekcija, tačiau taip, svarbu ten laiku sužaisti kūnu ir nepasistabdyti ypač priekinio rato, kad nepamestum ritmo. Na, aš vieną galiu pasakyti, jog turėdami tokią gausybę partnerių, Veikigalo maratono organizatoriai tikrai šiemet pasistengė ir solidžiai investavo į itin palankias oro sąlygas. Su gamta susitarta ir tikrai jiems pavyko užtikrinti, kad orai būtų tokie, kokių gali pavydėti daugelis dviračių sporto lenktynėms. Tikrai nei per karštą, nei per šaltą, gaivi vėsuma, puikus rytmečio oras ir jokios drėgmės, jokio lietaus, nieko, kas keltų papildomą riziką ir taptų papildomų faktoriumi, dėl ko tektų na, dar labiau pavargti mūsų dalyviams. Niekas yra labai gerai, kad nėra vėjo, nėra stipraus vėjo, nes jeigu būna stiprus ar šonis vėjas, išvažiuojant iš kažkokio tais posūkio, už kažkokio pastato, galima gaudyti tokį gūsį, kad kartais netgi ir nupučia sportininkus. Tai labai smagu, kad šiandien ir vėjo nėra. Jis labai yra labai, labai toks lengvutis, švelnutis, tikrai nedarantis jokių bėdų. Iš tiesų daugelis žiūrinčių pirmą kartą dviračių sporto lenktynes. Lydės
trasą steisėjus saugos automobilis. Mes matome, kad stipriai įmina kai kurios merginos tikrai leidžiasi pagrindinę telefono grupę. Reiškia, turi tikrai daug jėgos. Gerai, praleidęs laikas treniruojantis, ne veltui išvaistyta. Štai, turime fanų, aistrolių, kurie iš anksto nusižiūrėjo ir pasirinkė savo favoritus. Ko juos? Daugiau kaip 5,500 startuoti čia. Nu, kas mane nešė į šitą galerą. Bet tokiu atveju tai yra fantastiška patirtis. Ir tikrai unikali galimybė pasimatuoti jėgas su tikrais Lietuvos ir ne tik Lietuvos. Tegul visi sėkmingai atrieda iki finišo ir tegul mėgaujasi. Labai svarbiai atsilikęs ir šviesim, ar jisai keis padangą, turės komandą, kur jam pagelbė šią situaciją, ar viso to teks jau nusimti nuo lenktynių. Taip, ir dar kartelį norisi priminti, tačiau vargu bau, ar jau kas iš dalyvių bei išgirs, jog serviso automobilio mes laukiame dešiniajame kelkraštyje. Dešinėje kelio pusėje serviso automobilis jums suteiks pagalbą, padėdama susiremontuoti ar galbūt pasikeisti vieną kitą detalę. Tik to vieno, jeigu tu pavydės. Taip. Visokio tipo dviračiais, ne tik tai lentiniais, ne tik tai MTB, bet gali būti
pradeda treniruotis Edvinas Naickas. Thank you.
edukacija ir būtent. Vardai ir pavardės, kas Kristaps nugalėtojas? Kristaps Knops,
Ir panašu jo turėjome Kristaps Nord greičiausiai. Turėjome griūtį, du lyderiai. Du lyderiai kirtėsi iš pasitaškė. Iš pasitaško. Jo, finišas įspūdingas. Daug greičio, daug kovos ir... Lengvų gręžų. Jos įgyris, vienkį, kuojas sveikos, galvos sveikos, svarbiausias aprangas mūsų turtas. Ir dėmesio šiuose internacionalinėse lenktynėse terminą išplėšę svečias iš Latvijos. Sakiau, kad jūs skinderis dėjimas. 27 metų amžiaus sportininkas. Kam tu vedi? Bet sveikiai ne kam. 27 metų amžiaus sportininkas. Jie tave veš, jis nežino, kad tu silpniausias. O tu kurėdini daugiausiai. Kristaps Bairis. 27 metai. Ir štai, užmanovaučius neriba. Kovojant dėl aukštų laimėjimų MLT komandos narys iš Latvijos Kristaps Nors. Šį kartą atlaiko mūsų daugiečių lietuviečių konkurenciją. Išplėšė pirmąją vietą. Štai, mėlėjai. Tiek intrigos, tiek nesusivybės ir pagaliau viskas aišku. Mes turime rezultatus ir žinome šios dienos laiktynių nugalėtoją. O ir pasveikinsime šių laiktynių laureatus. Ir finišuoja, nepamirškite jo, finišuojame gynėjų gatvėje, pasūrės šmatuoti laikai, apskaičiuoti ir galite gražinti laiko patrašmonikų skimus, pasūrės skimus savo norės, o patys geriausiai į laikinį miestelį atgauti žalą. Oi, atveikės kiek žiūrė, pražiūrėjau vieną iš kilų momentų, bet kokiu atveju šie džentelmenai tikrai verčia didžiulės pagarbos. Ne, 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 ne
Pagrindinė didžiausios iš vėlės reikalavimas distancija yra įveikta. O laikai yra tokie, kad Tomas Vaitkus siekia rekordą juostas, nuo savųjų dviračių. Vieno pagrindinės starto arkos Gediminas. Keliaujame po starto. Tai jau galingiausiųjų iki velomaratono semi sport lentynėse. Dešimtoji vieta. Dainius Simonavičius! Devintąją vietą čia pelno Rolandas Repšys! Nieko nelaukdami keliaukime toliau. Aštuntąją vietą iki velomaratono 2022 semi pro lenktynėse iškovoja Irmantas Bartaška, Utena Cycling Team. Septintąją vietą šiandieną semi sport lenktynėse iškovojusi Toma Morozova. Sekundės. Ir Tomas Morozovas jau scenoje. Pasveikinkime ir šeštosios vietos laimėtoje svečią iš Latvijos, Richard Ganulevic. Penktąją vietą iki velomaratono 2022 semi sport lenktynėse išplėšia mini Lietuva komandos narys Saulius Klimavičius. Ketvirtosios vietos laimėtoja mini Lietuva komanda ir jos narys Vladislav Dementiev. Lyderių top trejetukas, trečioji vieta komandos nikeliuotas Špykis. Greitas ir galingas Špykio sukėjas ir minikas Mantas Kikulis. Kviečiame ir antrosios vietos laimėtoje semi sport lenktynėse. Tai Utena Cycling Team komandos narys Nikolas Klimavičius. Ir pas metas didžiulę galingą plojimų audrą sukelti iki velomaratono 2022 semi sport lenktynių nugalėtojui iš Utenos Martynas Maniušis. Draugė su mūsų renginio rėmėjais ir partneriais iki velomaratono sport kategorijos vaikinų nuo 12 metų klasės lyderių trejetuką. Trečioji vieta Mažvydas Ežerskis. Kviečiame antrąją vietą iškovojusi Julių Petrauską. Ir pasitikime vaikinų nuo 12 metų amžiaus grupės nugalėtoją Jokūbą Dabušinską. Julius Petrauskas ir Mažvydas Ežerskis. Toyota. Ir čia kviečiame dar vieną amžiaus grupę merginos nuo 14 metų. Turėjome dvi dalyves, kurios be didelės konkurencijos tarpusavyje taip pasiskirstė savo iškovotas vietas. Antroji vieta viešnia iš Klaipėdos Goda Visgaudaitė. Ir ant aukščiausios pakopos kviečiame pirmosios vietos laimėtoje, įveikusią 50 km distanciją, Monika Liudinskaitė. Lyderės Monika Liudinskaitė ir Goda Visgaudaitė. Kviečiame vaikinus nuo 14 metų. Ir čia trečiąją vietą iškovoja Martynas Medelinskas. Antrosios vietos laimėtojų šiandieną skelbiamas Žygimantas Ežerskis. Ir pirmąją vietą šioje kategorijoje pelno Vilius Lizunovas. Romy DS Kaugars Perskindol vitaminai. Merginos nuo 16 metų. Trečioji vieta Adriana Vojtkevič. Ant antrosios pakopos įsitaisyti kviečiame antrosios vietos laimėtoją Mantę Bitvaitę. Ir merginų gretose nuo 16 metų pergalę 2022 iki velomaratone išplėšę Lauryna Valiukevičiūtė. Kart po to mes į sceną kviesime vaikinų nuo 16 metų amžiaus kategorijos lyderių top trejetuką.
Ir trečioji vieta čia priklauso sostinės atstovui Pauliui Petrauskui. Antroji vieta sostinės atstovas Matas Šniuka. Ir aš kviečiu į sceną tarp 16-mečių ir vyresnių pirmosios vietos laimėtoja, kuriuo šiandieną pelnytai tampa Arijus Nakutis. Visi draugė ant vieno pirmosios vietos laiptelio bei plačiomis šypsenomis įsiamžindami merginos nuo 18 metų. Trečiąją vietą tarp jų iškovoja Liveta Lietukaitė. Pasitikite plojimais. Antrosios vietos laimėtoja Ieva Kadagytė. Ir pats metas pasveikinti merginų nuo 18 metų amžiaus grupės nugalėtoja, kurią šiandieną skelbiama Martina Žemaitytė. Renginio fotografas, nuostabi akimirka. 18 metų ir vyresni, trečioji vieta, Eimantas Vatapolas. Antrosios vietos laimėtoja šioje amžiaus kategorijoje, tai Arnas Andrijauskas. Ir metas pasveikinti vaikinų nuo 18 metų amžiaus nugalėtoja Dominika Purka. Tuo įsitikinti nesunku, kuomet girdime lyderių trejetukus. Amžiaus grupė nuo 19 metų. Elitiniai sportininkai ir sportininkės. Ir čia tarp moterų ir merginų trečiąją vietą iškovoja Saulė Pribušauskaitė. Viešime antrosios vietos laimėtoje ir tai yra Rasa Pocytė. Ir pasveikinkime elitinės amžiaus grupės nugalėtoja Olivija Paleišytė. Iki įvaizdžio skyriaus vadovė Elena Nevieri. Tik merginos įsiamžins, metas apdovanoti ir elitinės amžiaus grupės nugalėtoja bei prizininkus vaikinus. Taigi trečiąją vietą tarp jų iškovojo Arnas Mickevičius. Antrosios vietos laimėtoja, kuriuo šiandieną tampa Mantas Balčiūnas. Kito amžiaus grupės nugalėtoja Aristina Kelmelį. Sveikinimai, Aristinas Kelmelis, Mantas Balčiūnas ir Arnas Mickevičius. 20-mečiai ir vyresni. Tarp moterų ir merginų čia trečiąją vietą iškovoja Viktorija Kolvelytė. Antrosios vietos laimėtoja šioje amžiaus kategorijoje skelbiama Tatjana Petrauskienė. Ir 30-mečių bei vyresnių amžiaus grupės nugalėtoja Polibri Cycling Team komandos narė Ernesta Tumytė. Akimirka, tas iškilus apdovanojimas, kuomet jos stovi ant aukščiausiojo nugalėtojų pakilo. Ir pakvieskime šios amžiaus grupės nugalėtojus bei prizininkus vyrus. Trečioji vieta Martynas Stankevičius. Antrosios vietos laimėtojus gerbiamas Mantas Andriuškevičius. The winner in this category is our guest from Latvia, Evelo team member, Kristaps Knops. Mama ir Well Linijos 40. Tai mūsų dainosios linijos atstovės damos nuo 40 ir aukštyn. Taigi, trečiąją vietą šioje kategorijoje pelno viešnė iš Utenos Vaida Kaslauskaitė. Ir antrosios vietos laimėtoja M40 pogrupyje, tai Asta Jonuškaitė, Antaris Team. Sveikinkime M40 amžiaus grupės nugalėtoja Chain Gun komandos narę Jurgita Lebešiūtė. Paspirtukų ir riedlenčių važiavimo dalyvius, vykę riedučiais paspirtukų ar riedlentėje, mes skubame pasveikinti ir vyrų nuo 40 metų amžiaus nugalėtoja bei prizininkus. Trečioji vieta, Andris Podniak.
Sveikiname ir antrąją vietą iškovojusi Valerijų Novikovą. Sutikime D40 amžiaus pogrupio nugalėtoją, kuriuo šiandieną pelnytai tampa Marius Poleskis. 4 metukų Vakarius Naudžius laukia savo tėvelių prie scenos. Kągi, M50 amžiaus grupės vieną vienintelę atstovę be konkurencijos pirmąją vietą iškovojusią Ilma Lipnevičiane. Sveikinimai, sveikinimai gerbiamai Ilmai, D50 amžiaus grupės. Čia trečioji vieta, Romanas Černevičius. Tie, kurie laukia svečių ir antrosios vietos laimėtoja, tai Renatas Kalvaitis, Delomanai Team. 50 amžiaus grupės nugalėtojas Audrius Neškys. Kalvaitis ir Romanas Černevičius. Ir mes nieko nelaukdami keliaujame toliau. D60 amžiaus grupė, tai yra vyrai nuo 60 ir vyresni. Ir čia trečiąją vietą iškovoja Vytautas Jokubonis. Na, jam į kompaniją kviečiame antrosios vietos laimėtoją. Vytautas Mažeika. D60 amžiaus grupės nugalėtoja Edmundą Pesenskį. 60 amžiaus grupės lyderių top trejetukas. O mes netrukus į sceną pakviesime pirmosios vietos laimėtoją be konkurencijos tarp moterų amžiaus grupėje nuo 70 ir aukštyn. Ir jie šiandieną skelbiama Aldona Jančiauskienė. Pirmo ir jūsų visų plojimai, ponė Aldonai. 24 minutės ir beveik vyriausiųjų amžiaus grupėje nuo 70 ir vyresnių vyrų kategorijoje. Du dalyviai ir tarp jų antrosios vietos laimėtojas Bronius Simonavičius. Ir greta ponio Broniaus kviečiame ant pirmojo nugalėtojų pakilos laiptelio įsitaisyti B70 amžiaus grupės nugalėtoje. Tai Petras Kiušas, dviratai tais renginio vardo partneriui iki ir jų atstovai. Justas Poliakas kviečiamas atsiimti savo į prizą į Mingają. Iki velo maratono sportininkų lentynėse trečiąją vietą iškovoja Kolibri Cycling komandos narė Ernesta Tubytė. Pasveikinkime ir antrosios vietos laimėtoją Impulse Racing komandos narę Rasą Popsytę. Metas pasveikinti moterų absoliučios įskaitos nugalėtoją Mini Lietuva komandos narę. Tai Olivija Paleišytė! Top Europe, Decathlon, Terra Body, Grinona, Toyota, Welcome! Tai mes nieko nelaukdami čia į sceną kviečiame ir absoliučios įskaitos nugalėtoje bei prizininkus vyrus. Ta trečioje vieta tarp džentelmenų. Trečioje vieta tarp džentelmenų iškovoja komandos nikeliuotas Pykis, narys, Mantas Andriuškevičius. Ant antrojo nugalėtojų pakilos laitelio kviečiamas Kaunas Cycling Team komandos narys Aristidas Kelmenis. Pasitikti bei audringomis ovacijomis pasveikinti tą, kuris šiandieną buvo pats greičiausias, pats galingiausias, Saudi